Sveiki, esu Indrė Jurčenkaitė ir čia laida Delfi tema. Grupė Seimo narių, o daugiausiai iš konservatorių frakcijos pasiūlė neberiboti valstybės ir savivaldybių bendrovių vadovų kadencijų. Dabar vadovavimo limitas nedaugiau kaip 10 metų, tai yra 2-5 metų kadencijos iš eilės. Kodėl reikia pokyčių ir ar su pokyčiais neteis tie laikai, kai turėjome nepajudinamus ir amžinus vadovus? Apie tai pasikalbėsime šiandien su Seimo konservatoriumi, vienu iš pataisų rėmėjų Edmundu Pupiniu. Labą dieną. Labą dieną. Ir su atstovu iš opozicijos demokratu Luku Savicku. Sveiki. Sveiki. Pradėkim nuo jūsų, gerbiamas Edmundai. Pasakykit, kaip gimė tos pataisos dėl kadencijų neberibojimo? Aišku, turbūt daugiau iš patirties, nes pats turi patirti tiek savivaldoje, teko dirbti merų iš tikrųjų ir Seime. Tai iš tikrųjų, na, turbūt tikėtis, kad tarkim tokie politiškai gražiai įvilkti reiškiniai, kaip tarkim kadencijos ar kiti dalykai, na, jie nesprendžia pagrindinių problemų. Vis dėlto turbūt pagrindinė dėmesį reikėtų žiūrėti, reiškia, kaip ta sistema arba verslo, reiškia, dalyviai iš savivaldybių, reiškia, kurie įmonės mūsų, kaip jos yra prižiūrimos. Ir čia yra esmė. Yra valdybos, yra stebėtojų tarybos, jos turbūt turėtų kažkaip tai būti formuojamos demokratiškiau, kad iš tikrųjų nebūtų vienų partijų atstovų arba interesų grupių. Ir tokia priežiūra turbūt yra tikresnė. Nes šis sprendimas, kuris, tarkim, ribojamas kadencijų skaičiumi, tai na, jis toks tikrai politiškai gražiai atrodo, tačiau tai yra, galiu apversti atvirkščiai, tai yra dovana kai kuriom politiniam partijom, kurios nori susitupdyti savo žmonės. Įsivaizduokit, geras vadovas, bet sako, atsiprašau, nu tu buvai geras, nu bet vat, Seimas priėmė įstatymą ir mes turime tave patraukti. Ir tada pasižiūri, reiškia, kaip ta sistema veikia. Ypatingai, reiškia, kai kurios partijos nelabai, reiškia, stengiasi dirbti, kaip tam tikros įdarbinimo agentūros. Aš nevardinsiu nei rajonų, nei turbūt ir politikų, bet žiūri, atsiranda, reiškia, tos pačios partijos atstovas, pasikeitus kadencijai, reiškia, net komandiruotas iš Vilniaus. Iš tikrųjų, ir tada pradedi galvoti, na, ar tikrai teisinga buvo patraukti įmonės vadovą, kuris iš tikrųjų, nu, per daug metų sutvarkė įmonę, nu, aš galiu pasakyti konkrečiai, pavyzdžiui, Utenos šilumos tinklai, pirmaujantį įmonę, mažiausi tarifai, geriausiai visi sako tvarkantis, atėna kadencijos pabaiga, sako, atsiprašau, tu turi išeiti. Ir jeigu pažiūrime tas įmonės, tai iš tikrųjų, na, geras vadovas, jis turbūt savo, reiškia, strategiją dėlioja daugumai metų į priekį, ne? Jis priima tam tikrus sprendimus ir iš tikrųjų sistema pradeda veikti, įgyvendinami projektai ir taip toliau. Ir sako, nu, tu, žinai, nebaigi, bet turi pasitraukti, duok žinai kažkokiam tai žmogui pavadovauti. Ir tada tas žmogus atėjęs 10, reiškia, metų, nu, gali užsimti paprasčiausiai konformizmą. Paprasčiausiai, kad nedaryti klaidų, nerizikuoti, nepriminėti sprendimų, nu, svarbu, duok Dievę patikti vietiniai valdžiai, kažkaip tai atbūti, reiškia, ir tie rezultatai, nu, gal jeigu surizikuosiu, padarysiu klaidą ir tokiu būdu, galbūt patrauks. Tuo labiau, kad yra duoti laikotarpiai, kuomet atliekame vertinimą. Tai va čia vertinimas, iš tikrųjų, galbūt, kur yra stebėtojų tarybos, jos būtų demokratinės, nes dirbant savivaldybę, aš atvirkščiai stengiausi ir galim pažiūrėti dokumentus, kad stebėtojų tarybose būtų tuo formuojami pagal, reiškia, sudėtis iš tarybų ir administracijos. Kad būtų kuo įvairesnių partijų. Ir tada tu gyveni ramus, kadangi ir priežiūros mechanizmas, tai apie tai reikėtų kalbėti galbūt, ką ir siūlo, reiškia, ten antrų punktų, reiškia, STT pažymą. Noriu pasitikslinti, idėja dėl pataisų gimė konservatorių gretose ar visgi, pavyzdžiui, ekonomikos ministerijoje? Žiūrėkit, ne, bent mes kalbėjome Seime, iš tikrųjų, mes patys tarėmės ir žiūrėjom, iš tikrųjų, kuomet atsirado, reiškia, ESBO rekomendacijos tokios, iš tikrųjų, mes pradėjom dar labiau galvoti. Aišku, šitoje vietoje yra problema su kai kuriom, reiškia, įstaigom, kur labai silpna priežiūra. Iš tikrųjų, ten formuojama iš savų, reiškia, nėra stebėtojų tarybos. Ten galbūt reikėtų galvoti. Ir tai yra regionuose problema. Kuomet, na, nesuranda tinkamų specialistų, tada sakau, importuojami iš sostinės, tai mes praktiškai regionus dar labiau, reiškia, na, vienu žodžiu, silpinam. Iš to vietoje atsiranda tie žmonės, kurie paprasčiausiai pabūna, padirba ir išvažiuoja. Ir visas intelektas išvažiuoja iš regionų. Už pataisas atsakomybę prisima konservatorių frakcijos nariai. Tai turbūt taip priminės, reiškia, visas parlamentas, jeigu jis nubalsuos. Taip. Taip. Kaip atsakytumėte į šituos išsakytus argumentus, ar ne, dėl to, kad vadovui reikia leisti tęsti darbus? Galbūt regionuose ar kažkur trūksta gerų specialistų, kurie pakeistų po 10 metų kadencijos žmogų. Ir gal yra kažkokie valstybės valdomo įmonių valdymo principai, kurie prieštarautų šitam siūlymui neberiboti kadencijų.
Tai aš gal pasakysiu labai paprastai, čia paklausius kolegos, tai tikriausiai viskas būtų gal ir teisingai, jeigu viskas nebūtų atvirkščiai. Tai mano įsitikinimu, kad tai, kas yra siūloma, yra absoliutus grįžimas atgal. Visiškai nesuprantu, kodėl tokių laikotarpių, kada yra tiek skandalingų istorijų aplinkui besisukančių, mes dabar dar grįžtam prie to, kad pradam diskutuoti apie tai, kaip gražinti laikus, kas anksčiau buvo paprasčiausiai žinoma, kaip bebrų užtvankos, kurios reikėjo iš tikrųjų reikšmingai persižiūrėti, kad taip nebūtų. Pačiam teko dirbti vyriausybėje tuo metu, būtent tuo laikotarpiu teko moderuoti lygiai tą patį stojimo į ekonominio bendradarbiavimo plėtros organizaciją, BPO. Ir tam reikėjo gyventi tikrai reikšmingas ir didelės reformas dėl mūsų valstybės įmonių, tam, kad na, atitikti tuos stojimo reikalavimus tokius, kaip reikėjo. Ir tai tikrai buvo beprotiškai sudėtingi sprendimai, kurie būtent susidūrė su tais klausimais, su ilgalaikiais vadovais, kurie per savo ilgą vadovavimo laikotarpį susiformuoja ryšius su įtakingais politikais, su vietos tam tikrais verslininkais ir tampa iš esmės nepajudinami. Ir kad to išvengti, matydami tą realiją, labai gerai, kad tuo metu su labai plačiu palaikymu, tame tarp ir konservatorių palaikymu, tas įstatymas buvo priimtas. Nebuvo lengvas, buvo tikrai sudėtingas įstatymas rasti kompromisus, čia ir prezidentės Grybauskaitės lyderystė smarkiai prie to prisidėjo. Ir mes šiandien turim tikrai mūsų aktualiai atliepinti teisinį reguliavimą. Ir labai keista, kad ne tik kolegos konservatoriai, bet staiga ir dabartinė vyriausybė mano, kad reikia tai atsukti tuos laikus, kuomet iš tikrųjų būtų galima neribotai pratesinėti asmenis ir jiems vystyti tą ilgalaikį bendradarbiavimą su politikais, verslo bendruomenė. Ir ne veltui, ir STT išvados yra labai kritiško šiuo atžvilgiu. Taip, STT įvertino jūsų remiamas pataisas, ar ne, užsimena, kad gali jas prieimus, gali didėti korupcijos rizika, nepotizmo rizika. Ir mes žinom didelių valstybinių įmonių, kur prieš kelerius metus girdėjome, kokio masto yra nepotizmas, kad valstybės yra įmonių, kur valstybės vadovai partiniai. Kaip jūs matote, kaip tai būtų galima suvaldyti prieimus tas pataisas ir na, jeigu tos rizikos išauks, tas nepotizmas pasireikš prieimus pataisas, na, tai ką, jūs būsite atsakingi už viską? Na, tikrai reiškia atsakomybė, tai yra vienas dalykas, bet turbūt reikia spręsti problemas. Iš tikrųjų, na, grįžti tuos laikus, tarkim, esant stipriai demokratiniai jau sistemai pakankamai ir galbūt ir priežiūros tam tikriems mechanizmams, suprantu, reiškia, kad paveldas mūsų buvo nekoks. Bet iš tikrųjų ateina nauji vadovai, ateina vadovai, kurie iš tikrųjų galbūt nesilaiko tos politinės partinės linijos, nors aš nieko nematau blogo, jeigu politinėje sistemoje atsiranda, reiškia, partiniai žmonės, kurie galbūt dėl savo kompetencijų išeina, reiškia, jeigu jis ideologiškai taip supranta, reiškia, politinę struktūrą ir tarkim jam tas tinka, tai aš nematau nieko blogo. Aišku, tik tai kitas blogas dalykas, jeigu jis įtakojamas tos pačios politinės jėgos, tai čia tikrai yra, bet tam yra demokratinės struktūros, kurios tą turi pastebėti, kurios turi veikti. O vadovas, na, turbūt jis yra vadovas, jis turi užsiminėti įmonės strateginiais dalykais, spręsti tam tikras problemas ir šioje vietoje tam yra demokratinė sistema, kuri turi prižiūrėti. Ir tas pats, aš sakau, nuo savivaldos. Taip, mes keliam klausimus. Aišku, demokratinė sistema daugiausiai vertina reiškia politinės pasikeitimus tarkim pačios pati visuomenė, bet čia politikų yra darbas, kad iš tikrųjų pastebėti, paranešti visuomenį, kad tokie dalykai darosi ir užkardyti. O kaip ir sakiau, aš šitą sprendimą matau kaip ta, nu, tai ta, galbūt galimai, aš irgi taip galiu pasakyti, galimai tai yra tam tikra dovana politiniam jėgom, kurios nori ateiti dabar į savivaldą. Tai iš tikrųjų kadencijų pakeitimai, nu labai gera dovana. Jeigu ruošiasi dirbti nešvariai, tai iš tikrųjų man daugiau nereikia. Aš padėkoju geram vadovui ir sakau, nu dabar pradedam formuoti savo politinę struktūrą per verslą. Ir ten pastatau, reiškia, įvairiom įtakom, kad galbūt netgi atkomandiruoju iš Vilniaus, savo politiškai palankų žmogų. Tai čia, kaip pasižiūrėsi, iš vienos pusės pasižiūrėsi galbūt gerai kadencijos, iš kitos pusės jos atvirkščiai, reiškia, skatina tam tikrą įsikišimą politikų, reiškia, formuojant netgi savivaldos lygmenį, reiškia, savo vadovų reiškia, kad va, turėti kažkokią tą įtaką per tam tikras pakankamai galbūt ir stipres įmonės. Tai jūs pats išvelgiat ne tik teigiamų aspektų savo siūlymų? Ne, tai aš atvirkščiai, reiškia, sakau, problema ne pakeitimuose.
problema yra priežiūroje. Jeigu mes teisingai, ir tas STT pažymoje yra, jeigu mes suformuotumėm teisingai priežiūrą ir galbūt netgi įvertinimus vadovų įdėtumėm tą, kas sako STT, pavyzdžiui, iš tikrųjų, kaip pasikeitė struktūra, gal iš tikrųjų ten verslo įmonė, kuri savivaldybės, reiškia, tapo politinės organizacijos dalim, tai to galbūt reikia ir vertinti, pasižiūrėti, aišku, tai galbūt gali kirti su konstitucija, bet čia yra esmė. Ne vadovas, reiškia, geras eliminuojamas po 10 metų, o iš tikrųjų silpna priežiūros sistema, galbūt formuojamas neteisingai. Valdybos, priežiūros taryba. O dėl to, ką nors siūlot? Na, tai galbūt reikėtų kalbėti, nes iš tikrųjų, man antras punktas STT tikrai patiko. Reikėtų turbūt, bet tą reglamentuoja jau ne įstatymas, o vyriausybės nutarimas. Kam šios pataisos yra dovano jūsų manimu? Tai kaip čia pažiūrėti, viskas prasideda nuo vadovo, kad ir kaip mes čia bandytume sukti ten tą pasižiūrėti iš stebėtojų tarybos, iš valdymo nuostatų, iš lūkesčių laiškų įvairiausios priemonės. Ir pačiam ir stojant į ABPO teko sureguliuoti tos klausimus, kad mes pereitume į tą pažangų reguliavimą. Bet tačiau visuomet, kaip mes daugybę praktikų matom, jeigu vadovas yra geras, užduoda visą toną, formuojasi stiprios komandos, komanda ir įmonė važiuoja į priekį, o jeigu na, vadovas korumpuotas, tai mes matom, kokia yra situacija. Taip, kad neveltui visi tarptautiniai standartai sako, kad rotacija viešajame sektoriuje yra ta, kuri sukuria naudą ir valdo visas tas rizikas. Bet dabar pagalvokime, kam iš tikrųjų tai yra naudinga. Mes matom, kokia dabar... Na, iš tikrųjų, sudėtinga politinė situacija yra. Politinis laukas yra, na, tiesiog persijungtas įvairiausių krizių ir skandalų. Šioje situacijoje tikriausiai natūralu, kad jau čia Andriaus Kubiliaus samprotojimą apie mažų mažiausiai dvi kadencijas iš eilės jau yra tikrai praeities klausimas. Ir dabar tikriausiai vienintelis, apie ką yra realiai diskutuojama, apie tai, kaip dar išlaikyti savo įtakas, bent jau kažkur viešajame sektoriuje, gali neribotam laikotarpiui pasiskirti tikriausiai savo vadovus. Aš netmešiu tokios galimybės. Ir šitos nuostatos, kaip tik šiuo laikotarpiu planuojantis, kad jau vat, mes matėm daugybę politinių paskirimų ir diplomatinę tarnybą, kodėlgi dar neužsitvirtinus galimybės ilgalaikiai perspektyvui pasiskirti per ateinančius 2 metus savo vadovus į įmonės. Taip kad aš sakyčiau, kad priešingai negu čia bandant iš įvairiausių pusių pasižiūrėti, šiuo laikotarpiu šitas tikrai bebrų laikų nuostatos grąžinimas, mano supratimu, kalba tik apie tai, kad leisti savo, na, šiuo tokiu tikrai politiškai jau nebepalankiu ciklo laikotarpiu, užsitikrinti galimybę ilgam laikotarpiu pasiskirti savo žmonės. Kaip atsakytumėt? Ne, atvirkščiai, reiškia, galėčiau pasakyti, na, iš tikrųjų, čia politiškai gal jau mes bandome velti, reiškia, tai kitus dalykus politinius procesus, bet tikrai kiekvienas politinis procesas vystasi, na, savarankiškai ir atskirai. Tai šitoje vietoje aš atvirkščiai galėčiau pasakyti, na, tai dabar, reiškia, paskirimai vyksta. Tai iš tikrųjų, turbūt, na, 10 metų turėtų būti pakankamas laikas, reiškia, tam, kad įtvirtinti savo, jeigu nori, reiškia, politinius žmonės ir kitus. Tai šioje vietoje, na, tikrai esmės nekeičia. Aš suprasčiau, aš tam laikotarpiu įtvirtinti žmonės. Bet aš ir tą ir noriu pabrėžti, kad iš tikrųjų bus laikotarpiai, nu, siūlo ne kadencijom vadinti laikotarpiai, kur bus vertinimai ir bet kuri politinė jėga, reiškia, suformavus užduotį ir jeigu jos nevykdo, bet kada gali pašalinti. Ir dabar mes matom, reiškia, iš tikrųjų, ar viena politinė jėga, ar tai, na, ar vienas premjeras, kitas, na, pakankamai nesudėtinga, reiškia, pažiūrėti, ypatingai, jeigu neįgyvendina tam tikrų ekonominių dalykų, o nedaug dieve, reiškia, jeigu korupcijos elementai, tai niekas netrūkdo. Tik tai mes eksperimentą tarp kitko darėm ir švietimo srity, reiškia, kuomet bandėm, reiškia, totaliai paleisti, reiškia, tas rotacijas, tai iš tikrųjų padarėm tik tą kitą žingsnį. Iš tikrųjų, dar labiau sumažėjo konkurencija į užimamas direktorių pareigas. Ir ką mes to pasiekėm? Nieko nepasiekėm. Iš tikrųjų, na, tada gali į sistemą ateiti atsitiktiniai žmonės, kurie nebijo arba kurie, na, galbūt netinka, o geriau tam gabiam žmogui pasidėti kažkokio tai, nu, pavaduotojo pozicijoje arba kitoj pozicijoje, kur iš tikrųjų galėtų jis žmogus atsiskleisti ir drąsiai, reiškia, atsakydamas už savo rezultatus ilguoju laikotarpiu. O ne taip, kad, reiškia, baigėsi 10 metų kadencija ir aš dabar aš galvoju, nu, kur, iš tikrųjų, reiškia, praktiškai, jeigu nėra kitos ypatingai savivaldybėje laisvos įmonės, na, nežinau, reiškia, sudėtinga eiti tą patį kolektyvą arba ką tu turi išvažiuoti iš mažo rajoninio centro į kitą miestą, ieškoti, reiškia, savo, reiškia, rotuotis, reiškia, kažkur tai į kitą rajoną. Nu, tai yra tokie absurdiški variantai. Tai sakau, priežiūra turėtų stiprėti, reiškia, ypatingai aš galvoju, kad ir stebėtojų tarybos turėtų būti, galbūt, reiškia, įsikišimo reikia, turėtų būti formuojamos ne vienos politinės, reiškia, jėgos iniciatyva, o galbūt ten demokratinių tam tikrų procesų, ką aš darydavau jau senai. Tai žiūrėkia, čia iš tikrųjų, kad 2 skirtingi dalykai, kuriuos reikia atskirti. Tai, kad reikia stiprinti gebėjimus pritraukti
specialistus ir vadovus, tai čia yra atskiras klausimas, dėl kurio tikrai, manau, verta padiskutuoti ir starti. Čia labai dažnai labai priklauso nuo ministerijų, nuo savivaldybės, kaip kas tą daro. Ir čia mes matome ir labai gerų pavyzdžių, ir labai prastų pavyzdžių, bet čia yra klausimas, dėl kurio mes tikrai galėtume sustarti. Lygiai taip pat, jeigu šie pasiūlymai būtų susiję apie stebėtų tarybų stiprinimo ir kitus aspektus, manau, kad irgi taip pat susitarimui būtų labai daug pagrindo. Deja, pasiūlymai yra visai apie kitą. Pasiūlymai yra apie kadencijų ribojimo naikinimą. Ir čia tų pavyzdžių, kuomet mes ilgalaikiai vadovai, kurie na, ilgą laiką per savo ilgą buvimą įsitvirtina, suformuoja savo ryšius ir tampa nepakeičiamais, daug ieškotų pavyzdžių nereikia. Kodėl tai yra svarbu užtikrinti, kad ne ilgiau negu tokį laikotarpį būtų. Ir čia mes galim prisiminti net ir tą patį vat, pavyzdį, kur aš dar puikiai prisiminu ir konservatorių. Labai sudėtinga pasiryžimą po to balsuoti, kai praėjusioj kadencijoje mes iš tikrųjų stodami į tą patį BPO turėjom įgyveninti valstybės valdomų įmonių reformą. Viena iš reikšmingų jų dalių buvo miškų urėdijų jungimas. Konsolidacija iš daugybės į vieną. Ir puikiai prisimenu, kaip buvo sudėtinga ir kokių derybų reikėjo, kad pagaliau įtikinti ir konservatorių frakciją, kad tą balsavimą palaikytų. Tai va štai puikus pavyzdys ir to ieškoti nereikia, kada ilgalaikį vadovai ir pokyčiai tose įmonių struktūrose buvo labai sunkiai palaikomi. Nu, ta idėja tikrai buvo ne prie jūsų. Mes svarstėm, reiškia, jau kelias kadencijas. O kas padarė, miškų, būtent praeitos kadencijos laikotarpiu? Jums reikalaujant gražinti centrinio šildymo lengvatą ir dar raštu. Reiškia, iš tikrųjų, ir dabar yra įvairių nuostatų ir reiškia, dėl to jungimo, tai, bet čia jau kitas klausimas. Reiškia, dėl specialistų parengimo ir panašiai, ta sistema tikrai sustiprėjo galbūt vadybos požiūrių, bet nesustiprėjo, reiškia, apskritai intelekto stiprinimo ir reiškia, vadovų formavimo žemuose grindyse požiūrių. Tai yra kitas jų klausimas. Jūs prieš tai užsiminėt, kad turėjom didelį paveldą nepotizmo, ar ne? O tai sako, dabar jau nebelikia? Įmonėse. Na, tikrai, po socialistinio, reiškia, to reguliavimo, kuomet viena partija valdė, tai savaime sistema išsigrindino. Iš tikrųjų, sustiprėjo, reiškia, savivalda. Aišku, gaila, kad nesustiprėjo tiek, kiek galėtų sustiprėti. Iš tikrųjų, demokratiniai procesai reikalauja tam tikros priežiūros, nes, na, dar yra senų madų, bet tai yra ne tų vadovų paskirimų problema, bet daugiau politinės sistemos problema, kuris įsivaizduojama, jeigu aš, reiškia, tapau savivaldybės vadovu, tai aš turiu suvarvuoti savo politinę struktūrą. Nors ir spaudimas dar yra iš senų. Nomenklatūrinių žmonių, tokių, kai kurie, reiškia, merai sako, reiškia, na, jau tarpusavį tarp politinių partijų mes pasikalbam, na, įsivaizduoja kai kurie mūsų žmonės, kad čia mano įdarbinimo agentūra yra. Ir sako, man sunkiausia, reiškia, siuntinėti juos iš čia ir aiškinti, kad čia, na, partija nieko neturi bendro su tavo darbu. Bet žmonių dar supratimas, suvokimas tas, kad aš įstosiu partiją, tai va, man gal pastums ir panašiai, aišku, tą turim šalinti. Bet tai yra ne tų vadovų, kurie iš tikrųjų pasiekia tam tikrą vadybinį lygį. Problema. O tai yra dar politinės sistemos, merdinčios, kurios kai kuriuose vietose, nutolusiuose, bet kuo toliau centro, jinai yra demokratiškesnė ir tvarkosi. Ar tai tas nepotizmas jūsų matymu išgyvendintas turėjom prieš kelius metus STT analizę, kur kalbama yra apie tą įsišaknyjusį nepotizmą, apie tai, kad valstybinių įmonių vadovai, ketvirtadalis jų yra partiniai, kaip Tai be abejonės, kad ta problema, ir čia reikia tiesiog suprasti, kad šios įstatymo pataisos, kurios visai neseniai, čia mes kalbam apie 18 metus, tai visai neseniai tik tais buvo priimtos. Šių nuostatų įgyvendinimas tikrai dar neturėjo galimybės duoti visą galimą tą efektą. Ir taip, manau, kad ta problema nepotizmo nekarta įvairiausiose formatuose ir viešuose ir neviešuose, ir man dirbant vyriausybėje pristatyti, kad egzistuoja ryšiai įvairiausiai su politikais, ryšiai tarpusavio asmenų įmonėse, jie visuomet buvo. Ir šito principo įdėgymas pakankamą laikotarpį išlaikius, jisai tikrai užtikrintų galimybę, kad mes tą probleminę situaciją kryptingai mažintume. Ir tai nei kiek neprieštarauja kokybiškai, efektyviai, moderniai, šiuolaikiškai vadybai ir jos principų įdėgymui. Mes tiesiog vienintelį, ką sakom, kad matome vertybę, kad kas 10 metų, ne ilgiau negu kas 10 metų, turėtų vykti vadovo rotacija. O tame laikotarpyje, be abejo, vadovas pagal savo nustatomas užduotis, pagal tuos vadinamus KPI-sus, turi vykdyti užduotis, valdyba gali priimti sprendimą tenkina, netenkina, jeigu jie vadovo veikla, jį keisti, jeigu reikalinga taip toliau, bet ne ilgiau negu 10 metų. Čia tarpusavio prieštaravimų nėra ir nemanau, kad čia yra
arba pasirinkimas. Čia ir viena, ir kita nuostata šiuo metu puikiai dera ir atliepia mūsų tą kontekstą, kuriame mes ir mūsų įmonė šiuo metu veikia. Nesutikstumėt su tuo? Ne, tai sakau, mes turim galbūt šioje vietoje gražių pavyzdžių ir prastų pavyzdžių, kuomet geras vadovas patraukiamas ir ypatingai skausminga tuomet, kaip apskritai, reiškia, sudėtinga su tais vadovais. Nu, įmonėse gal lengviau, bet mes bandėm... geras vadovas, tai kodėl jis negali rasti, jis gal ras darbą kitoje vietoje? Va, tas ir yra gal. Reiškia, kai yra pačioje savivaldybėje, reiškia, ten penkios įmonės, tarkim, iš viso, nu, arba trys kažkur įmonės, tai gal ir ras kur nors Vilnių. Bet ar tikrai regiono noras iškomandiruoti gerą vadovą bet kažkur? Bet šitos pataisos liečia ne tik savivaldybės, bet ir valstybės valdomos įmonės. Nu, taip, nu, tai sakau, valstybės įmonės taip pat. Reiškia, iš tikrųjų, na, galbūt čia geresnės sąlygos rotuoti, bet mes kalbam apie valstybę. Iš tikrųjų, ne tik apie valstybinės įmonės. Tai valstybinių įmonių čia taip pat, reiškia, yra, bet savivaldybių įmonių dar daugiau yra skaičiumi. Tai iš tikrųjų, čia, jeigu susikūrė tam tikros problemos, kaip ir sakė, valdybos jos čia pakankamai stiprios, iš tikrųjų, reiškia, ministerijos dalyvauja, reiškia, atstovai, verslo atstovai. Tai čia didesnių problemų nėra. Aš didesnės problemas dėl to, ką kolega sako, matyčiau savivaldoje. Mhm. Bet savivaldoje ir kita problema. Reiškia, iš tikrųjų, na, rotacijos galimybės yra pakankamai mažos ir iš tikrųjų iš kitos pusės, reiškia, politinis noras, tarkim, pasibaigus kadencijai, keisti būtinai savų, irgi gajos. Tai iš tikrųjų, na, aš kai kurių, pavyzdžiui, vadovų, kurios dar būdamas merų, reiškia, teko paskirti, aš jų politinių pažiūrų nežinau. Bendraujam, kalbam kaip su žmonėmis, bet klausimas man kyla, kodėl tą gerą vadovą reikėjo pakeisti, reiškia, kitų vadovų, kuris priklauso politinėje partijoje, todėl kad pasibaigė kadencija. Man tas to niekas nesako, ar tai geras, ar tai blogas. Aš matau, tai yra problema. Norėjot atsakyti? Kažkaip čia daug dalykų ir mes bandom suplakti. Man atrodo, kad nereikia jų suplakti. Viskas yra tvarkoje su gerais vadovais ir nereikia dabar jaudintis, kad čia tarsi mūsų įstatymo reguliavimo, įstatymo keitimo priežastimi tampa, kad geri vadovai turėtų gerus atlyginimus ir gerus darbus. Mūsų interesas, viešasis interesas yra, kad savivaldybės ir valstybės įmonės, kad jos veiktų efektyviai ir kad jose nebūtų nepotizmo, kad nebūtų jokių ten abejotinų ar korupcinių ryšių. Šita nuostata užtikrina rotaciją, kas yra tarptautiškai pripažintas principas, kuris valdo tą riziką, kuri pas mus yra išreikštai didesnė negu kitur. Tuo pačiu mes šalia sutariam dėl kokybiškų tarptautinių geras praktikas atitinkančių principų, kaip toliau efektyvinti pačią valdysinę įmonės viduje. Tie dalykai tarpusavyje neprieštarauja, pagrindo naikinti vieną ir palikti tik kitą, kai patys sutinkam, kad ir ten dar būtų galima ką tobulinti. Tikrai manau, kad ankstyvo ir kelia daugybę klausimų. Aš manau, kad sutvarkius valdysiną, išspręsti ir tą problemą nepasitikėjimo, reiškia, ten būtinai po 10 metų pakeisti, o gal nekeisti, o pakeisim gal ir po 3 ir po 5, kaip jūs sakėte. Tai iš tikrųjų ta riba, na, jinai mano manimu nieko nesprendžia. Mano manimu sprendžia iš tikrųjų, reiškia, tvarkymas pačios valdymo sistemos, svertų visokių valdymo sustiprinimas ir taip toliau. Apie tą aš tikrai pasiruošęs kalbėti ir tikrai pritarčiau ir reikia apie tai kalbėti. Bet uždėjimas ribų, na, mes pabandėm švietimo sistemą, kas gavosi? Iš tikrųjų, išgazdino žmonės, kurie dar labiau nenori konkuruoti, reiškia, eidami vadovų pareigas. Dar labai trumpai, ar turit šitom pataisom konservatorių frakcijos partijos vadovybės palaikymą? Tai yra Gabrieliaus Landsbergio, Šimonytės? Dar iš tikrųjų svarstymo frakcijoje nebuvo tokio. Bus svarstymas, savaime suprantama, demokratiniais principais spręsim tą klausimą. Iš tikrųjų, bet vyriausybės palaikymą jau turit. Tai vyriausybės palaikymas yra, bet tai ne Seimo palaikymas. Iš tikrųjų, visada mes dažnai, reiškia, ekonominės tam tikrais klausimais valdymo klausime vyriausybės, reiškia, nuomonės. Tai čia normali nuomonė, bet sprendimus priiminėja Seimas. Tai čia. Ačiū pašnekovams ir ačiū žiūrėjusiems iki kitų kartų.